Čia žinių radijas. Dienos klausimas. Sveiki, sugrįžę į dienos klausimą, kur šiandien pirmoje laidos dalyje diskutavom apie koncertus, apie tai, kad neramus geopolitinis laikas dabar yra ir visuomenė iš atlikėjų tikisi aiškios pozicijos, kurią pusę palaiko Rusijos ar Ukrainos. Dėl neaiškios pozicijos karo Ukrainoje atžvilgių klausimų kilo jau dėl Vilniuje planuojamo Kristinos Arbakaitės koncerto. Taip pat kalbėjome ir Egidijaus Dragūno, SEL, apie koncertą Alytuje, kuris yra planuojamas ir jau kelia aistras, žmonės netgi peticijas kuria, kad nebūtų to koncerto Alytuje. Na ir dabar žiūriu į balsavimą žinių radijo svetainėje, tai uždaviau tokį klausimą, ar eitumėte į SEL koncertą per savo miesto šventę. Daugiau žmonių nubalsavo, kad eitų. Na va, kiekviena nuomonė yra svarbi ir ačiū už tai, kad ją pareiškėt. Nu dabar keliausime prie kitos dienos klausimo temos. Šiandien Vilniaus valdžia skelbia sostinės evakuacijos planą. Aš kaip ir meras tikiuosi, kad jo taip ir neprireiks, bet niekada nežinai, kokia krizė gali ištikti miestą, tad valdžia ruošiasi ir tas planas dabar yra paruoštas. Kaip, apie tai dabar ir pakalbėsim. Su manimi Vilniaus miesto savivaldybės civilinės saugos skyriaus vedėjas Žygimantas Solovjovas. Sveiki gyvi. Sveiki. O jeigu jūs, mėly klausytojai, turit klausimų dėl Vilniaus evakuacijos ar kažkokių pastebėjimų, tai laukiame tų klausimų ar pastebėjimų žinių radijo programėlėje, galite ten palikti komentarą arba klausimą. Taip pat žinių radijo numeris, studijos telefono numeris atviras jūsų komentarams arba klausimams, tai 052-431-431, toks yra studijos telefonas. Kaip ir sakiau, Vilniaus miesto savivaldybės civilinės saugos skyriaus vedėjas Žygimantas Solovjovas dabar su mumis. Apie evakuacijos planą sostinės pakalbėsim. Tai kokiais atvejais reikėtų tokio plano iš viso? Kas gali nutikti, ko mes tikimės, kad niekada nenutiks, bet kad reikėtų evakuotis iš miesto? Na, tai iš tikrųjų šiandien parengtas planas turbūt aprėpia daugelį atvejų, tai tiek judėjimą pačio miesto viduje, tai jeigu mes kalbėtumėm apie evakuaciją, tarkim, vieno pastato, rajono ar vienos seniūnijos gyventojų perkelimą, iki tokių grėsmių kaip karo atvejis ir koksai tas standartinis veikimo principas apimtų ir tokius atvejus. Tai įvykiai galėtų būti labai įvairūs. Na, kaip pavyzdys galėtų būti didelis oro užterštumas kažkokioj tai zonai. Gali būti Astravo atominės elektrinės avarija. Gali būti, kaip pavyzdys, kažkokių tai kenksmingų medžiagų gaisras, ir vėlgi su oro užterštumu susiję. Gali būti pastatų griūtis dėl kažkokios tai nelaimės, ar tai būtų sprogimo atvejis, ar tai būtų žemės drebėjimo atvejis, ar tai būtų užliejimo atvejis ir taip toliau. Tai vis šitos grėsmės jos yra kaip ir apimančios tą tokią savoką ekstremalios situacijos ir mes galėtumėm taikyti šito plano veikimo principus bet kokioje iš tų situacijų ir veikti tiek miesto ribose, tiek ir už miesto ribų. Aišku, žmonėms turbūt aktualiausias, turbūt ir labiausiai žmonės nori sužinoti, kas vyktų, jeigu neduok dieve karas. Aš kaip suprantu, viso miesto vis tiek evakuoti nepavyks tokiu atveju. Na, tai čia reikia suprasti, kad visų pirma, ką turėtumėm daryti ir apie ką galvoti, tai iš viso turbūt turėtumėm galvoti apie šalies gynybą. Ir jeigu karas, tai ką mes turime valstybėje, tai pasikeitusią teisinę sistemą kaip minimum tokį variantą, tai reiškia bent jau įvesta mobilizacijos padėtis, arba netgi gali būti ir karo padėtis įvesta. Tai šiais atvejais įsijungia ir kiti valdymo aparatai. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes nutraukiame kažkurias tai paslaugas, kurios yra papildomos, kitas paslaugas kritinės paliekame veikti ir Vilniaus miestas kaip toksai, jisai turi nemažai funkcijų, kurios būtų reikalingos tiek karinės paramos atžvilgių, tiek turbūt aprūpinimo atžvilgių arba priemonių teikimo atžvilgių. Tai taip, visiškai visas miestas nesievakuotų. Reiškia, tikrai liktų kai kurie žmonės, kurie teiktų vienas ar kitas paslaugas
tik tai jų lokacija gali būti, kad pačiame mieste keistusi atsižvelgiant į grėsmės lygį ir situaciją. Kalbant konkrečiai dabar apie vieną iš evakuacijos kelių, tai upė. Kokiais atvejais upė galėtų būti įtraukta, Neris? Tai šiai dienai į evakuacijos planą upė nėra įtraukta kaip evakuacijos kelias. Dėl ko? Dėl to, kad dar šiai dienai neturime išvystytos nei infrastruktūros, nei pačios laivybos. Tai kažkokiais tai mažais individualiais atvejais, na, tarkim, jeigu tai yra ligonio evakuacijos klausimas ir kaip pavyzdys yra užsikišę tiltai, ne, ant jų yra kamštis, pravažiuoti tampa nebeįmanoma, tai tokiu atveju upe galėtumėm nugabenti ligonį iki tam tikro taško, kur lauktų specialus transportas ir jį gabentų toliau, reiškia, sausumos keliais. Lygiai taip pat persikeliamas per upę, jisai galėtų būti vykdomas, reiškia, mažesniais srautais, jeigu pėsti žmonės bando persikelti ir tiltais to padaryti neįmanoma. Tai, o upės yra planai kažkokie tai infrastruktūrą gerinti? Tai upės planas, kaip ją įveiklinti, tai jisai yra, bet šiuo atveju evakuacijos Jis į evakuaciją neįtrauktas, ar ne? Jo, į evakuacijos planą galime traukti tik tai tuos turbūt resursus, kuriuos galėtumėm panaudoti jau šiandien arba rytoj. Tai, šiuo atveju, jeigu įtrauktumėm dabar nesančią infrastruktūrą arba esančias laivų grupės į evakuacijos procesą, tai, tokiu atveju galėtumėm ir turbūt ir apie kosminius laivus šnekėti ir taip toliau. Tai kai atsiranda infrastruktūra, kai atsiranda kažkokie tai pajėgumai, tada mes juos tikrai galime peržiūrėti ir įtraukti jau į konkrečius veiksmus, kas atlieka. Na, bet kalbant apie tą infrastruktūrą, kuri yra, tai ji kiekvieną dieną praktiškai užsikemša net ir be evakuacijos. Sakykime, vieta prie Gariūnų ir į vieną, ir į kitą pusę, išvažiavimai iš Vilniaus, taip jau kalbant atvirai, tai piko metu jie yra visi praktiškai tragiški ir kas atsitiktų evakuacijos atveju, aš neįsivaizduoju. Kaip tie keliai galėtų būti pritaikyti tam? Dėl to, kad sakau, mums net nereikia kažkokios evakuacijos, viskas užsikemša, ateina piko valanda ir viskas. Tai visiškai teisingai, tai piko valanda iš tikrųjų mums parodo maždaug situaciją, kokią mes turbūt turėtumėm ir evakuacijos metu. Kas atsitinka kitaip pačios evakuacijos metu, negu kiekvieną dieną, tai mes turime kontroliuojamas sankryžas ir personalą, kuris fiziškai reguliuoja eismą. Tai reiškia, užtikriname, kad nesikištų būtent tos sankryžos, kurios yra kritiškai svarbios tam, kad iš viso vyktų judėjimas Vilniaus miesto viduje. Tai tokių punktų šiai dienai mes esame numatę 150 visam Vilniuje. Tam, kad eismas vyktų sklandžiai, tai galima įsivaizduoti ir kiek personalo papildomai išeitų į gatves tam, kad visą eismą sukontroliuoti ir sureguliuoti. Apie tokias vietas kaip išvažiavimas į vienas kelią, tai ta prasme prie Gariūnų, tai tikrai situaciją žinome, nagrinėjame ir kreipiamės ir į institucijas dėl būtent kažkokių tai galimų veiksmų ateityje. Kodėl kreipiamės į institucijas? Todėl, kad būtent šitas kelias, jisai nepriklauso Vilniaus miestui. Tai reiškia, savarankiškai šiai dienai mes negalime imtis kažkokių tai veiksmų. Bet kokiu atveju mums buvo pasiūlytas, Vilniaus savivaldybei buvo pasiūlytas sprendimas gauti įgaliojimą tvarkyti būtent šitą kelią ir toks sprendimas iš Vilniaus miesto savivaldybės šiai dienai yra priimtas. Tai šios darbus platinimo šioje vietoje savivaldybė apsiėma padaryti pati. Kada? Dėl tikslių datų šiandien dienai tikrai negalėčiau pakomentuoti. Kalbant dar apie evakuacijos planą, aišku, kiekvienas turi savo skirtingą situaciją, vienas būtų savarankiškai evakuotųsi, sakykime, kiti būtų perkeliami iš vienos vietos į kitą ar panašiai. Ar yra kažkokios bendros gairės, kurias kiekvienas vilnietis turėtų žinot, kalbant apie evakuaciją? Ar yra kažkoks bendras dalykas, sakykime? Tai visų pirma, reikėtų žinoti patį procesą, tai kad nuo ko viskas prasideda ir kuo viskas baigėsi. Tai
pradedam procesą nuo perspėjimo gavimo, o jisai baigėsi sulig tuo, kad grįžtame į nuolatinę gyvenamąją vietą, jeigu yra leidžiama. Taip? Tai proceso eigoje vyksta lygiai taip pat išvykimas, apgyvendinimas kažkokia tai saugioje vietoje nustatytoje, tada yra tenais teikiamas paslaugos ir, reiškia, paskutinis tas etapas tai yra grįžimas. Ką reikėtų žinoti, tai reikėtų turbūt imtis ir individualių veiksmų, tai visų pirma, tai susipažinti su visu evakuacijos planu, identifikuoti tai vis dėlto kokio tipo evakuacija būtų reikalinga man. Tai reiškia, ar aš savarankiškai evakuojuosi, ar su savivaldybės pagalba, ar aš galbūt priklausau kažkokiai tai socialiniai grupiai, kuriai bus teikiama kitokio tipo pagalba evakuojantis. Pasiruošti savo šeimos planą reikėtų, na ir turėti tos atsargos 3 parom, ką ir numato bet koks, reiškia, krizės valdymas, tai reiškia, nuo ko viskas prasideda, tai nuo pasiruošimo asmeninio. Tai jeigu asmeniškai esu pasiruošęs, tai žymiai lengviau išgyvensiu visame veiksme ir toj dideliai operacijai, kuri būtų planuojama iš bet kokio lygio. Kokios socialinės grupės reikalautų daugiausia pagalbos? Tai šiai dienai identifikuojam, kad tos grupės susidaro iš negalią turinčių žmonių, tai reiškia tie, kurie turi judumo negalią, žmonės, kurie namuose gauna arba socialinės paslaugas, socialinės rūpybos paslaugas, arba iš viso slaugą gauna namuose, tai reiškia, kad jų irgi judėjimas yra apribotas, tai tokie žmonės pretenduotų būtent į evakuaciją iš namų. Kita vertus, jeigu esu ten, tarkim, senyvo amžiaus žmogus, bet galiu gerai judėti, na, dar esu vaikštantis, tvirtas žmogus, tai visą laiką šitie žmonės lieka prioritete, bet jie galėtų, kaip pavyzdys, patys pasiekti surinkimo punktą, ar tai būtų pėsčiomis, ar tai kaimynų pagalba pavežami. Jeigu judėjimo apribojimai vis dėlto yra, tai savivaldybė šiuo atveju organizuotų pasiėmimą iš namų. Kiek tokių pasiėmimo punktų būtų šiaip per Vilnių visą? Tai per Vilnių surinkimo punktų šiai dienai mes turime 69. Beveik kiekvienoje seniūnijoje mes turime po 2, kai kuriuose daugiau negu 2 surinkimo punktus. Ir būtent iš šitų surinkimo punktų žmonės būtų gabenami į tą tolimesnį tašką, tai reiškia, ar tai būtų kita savivaldybė, ar tai būtų kita valstybė, arba kai kuriais atvejais galbūt netgi ir kita seniūnija, jeigu reikėtų. O nuo ko priklauso, kas yra tas punktas? Čia priedangos kažkokios būtent? Nebūtinai tai yra priedanga, tai yra išskirta infrastruktūra, kuri dengia seniūnijos tam tikras ribas. Tai reiškia, kad žmogui būtų arčiau ir patogiau pasiekti būtent tą evakuavimo punktą pagal. Na, pavyzdžiui, iš kur centre evakuotis? Reikėtų pasižiūrėti iš tikrųjų į tą sąrašiuką, tam, kad tiksliai pagal jūsų lokaciją pasakyti jums artimiausią tašką. Bet šiaip žmonės gali rasti visą tai internete, ar ne, visą šį planą? Gali savo prisitaikyti, kaip supratau? Tai visiškai teisingai. Tai pačius evakuacijos ir surinkimo punktus mes galime rasti tiek Vilniaus svetainėje, reiškia Vilniaus saugos polapyje, arba šiaip užėję ant žemėlapių. Ir bet kokiu atveju turėsime lygiai taip pat nuo šiandienos skelbiamą elektroninę versiją pačio evakuacijos plano. Tai tenais lygiai taip pat yra surašyti visi evakaciniai punktai, yra pateikti žemėlapiai, kuriuos galima būtų pasinagrinėti ir atrasti tą artimiausią punktą savo gyvenamąjį vietą. Ar čia ir yra pagrindinis ir esminis dalykas, kad ne tik valdžiai pasirūpint, kad toks planas iš vis egzistuotų, bet tai, kad kiekvienas rastų savo vietą jame ir būtų kažkiek jame gaudytus ir būti pasiruošęs, kad nekiltų toksai masyvus chaosas? Tai čia turbūt labai geras pastebėjimas iš jūsų pusės. Tai galima sukurti tikrai daug visokių gražių planų, bet jeigu turėsime pasipriešinimą pačiam plano veikimui,
arba visišką nežinojimą, kaip man elgtis, tai bet koks planas gali turėti sunkumo įgyvendinimo procese, ar visiškai žlugti, tai turbūt nežlugs, bet tikrai jisai bus sunkiau įgyvendinamas. Tai jeigu kiekvienas iš mūsų įdėsime bent mažą indėlį tam, kad sužinotumėm, tai į kurią vietą reikėtų eiti, jeigu eičiau į surinkimo punktą, kokius daiktus būti pasiruošus, galbūt netgi pasiruošti juos jau šiandieną, turėti bent jau dalį tų daiktų pasiruošti. Tai tikrai planas bus sėkmingas, tikrai bus lengviau visiems jame dalyvauti ir suprasime ir kodėl, ir kaip, ir dėl ko viskas vyksta. Tai labai geras pastebėjimas iš jūsų. Dar paskutinis turbūt momentas dėl iššūkių, šiek tiek jau užsiminėm apie kelius, išvažiavimus, kamščius, tą pačią upę aptarėm, bet koks kitas dabar žingsnis? Planas yra, kur yra pagrindiniai iššūkiai ir žingsniai ten? Tai planas yra, tai bet kokiu atveju infrastruktūra turbūt yra tas stambiausias vienetas, į kurį reikėtų dėti pastangas tam, kad jisai būtų dar sėkmingesnis. Bet kokiu atveju, ką turime daryti su visais planais, tai juos tikrinti. Tai reiškia, ir nuo ko viskas prasideda, tai prasideda nuo pratybų, nuo būtent tikrinimo ir sąveikos tarp institucinės. Ir tada jau didinam tuos mastelius, tai reiškia, leidžiamės iki visų gyventojų ir bandome galbūt ir netgi kažkokius tai masinius procesus. Tai kada būtų pirmas patikrinimas toksai jau platesnių mastų tarp institucinis, tai jisai vyktų rugsėjo mėnesį. Būtent šitų metų dalyvaujančios institucijos būtų tiek ir priešgaisrinė tarnyba, tiek ir policija, tiek ir kariuomenė. Ir iš esmės galėtumėm pasitikrinti, tai kur yra dar tų silpnųjų vietų ir kurias vietas reikėtų šlifuoti tam, kad tas planas būtų dar efektyvesnis. Labai ačiū, kad prisijungėt. Vilniaus miesto savivaldybės civilinės saugos skyriaus vedėjas Žygimantas Solovjovas. Pakalbėjom su juo apie tai, kad šiandien Vilniaus valdžia skelbia sostinės evakuacijos planą. Aš kaip ir meras tikiuosi, kad jo taip ir neprireiks to plano, bet krizės yra ten aptariamos ir ne viena, ir ne dvi, ir kiekvienas turbūt gali savo rasti, kaip ir kalbėjom su Žygimantu, vietą tame plane ir, galima sakyti, savo kažkokias tai gairias turėti pasiruošus, dėl to, kad turbūt nori taikos ruoškis karui. Čia galima kartoti ir kartoti tą patį posakį, seną gerą posakį, ir ką ir daro Vilniaus valdžia, tai ruošiasi tam, kas galbūt įvyks ta krizė, ir apie tai galite paskaityti internete. Evakuacijos planą nesunku rasti Vilniaus savivaldybės portale. O dabar yra 2:26. Aš Tomas Loiba, mano kolega Karolis Mankauskas šiandien dienos klausimo laidoje dirbo prie pulto. Geros dienos visiems, iki. Dienos klausimas.